Sveiki visi. Šiandien bus klausimai ir atsakymai iš plokščios žemės sferos, arba kaip man labiau patinka vadinti kitokios žemės sferos. Tiem, kurie vis dar turi informacijos prieimimo blokus, tiesiog apeikit ir negadinkit kitiem ir savo nervų. Pradėkime. Kur žemės kraštas? O kas sakė, kad jis yra? Tokia teorija išgalvota apvalios žemės šalininkų. Būtent tokie paveikslėliai ir yra sukurti jų. Jie kuria tokius vaizdus ir sako, jog tie plokščiažemiečiai yra išprotėję, o tuo tarpu patys be teorijų ir gražių NASA iliustracijų nieko neturi. Nei vienas asmeniškai negali įrodyti, kokia ta žemės forma. Kitokios žemės šalininkai sako, jog aplinkui yra ledynai. Tai yra vadinamas pietinis polius, o centre šiaurinis. O kas ten yra už tos sienos, nėra žinoma. Yra daug kalbų ir apie kitus žemynus. O kas, jeigu ši vieta, kurioje gyvename, yra dirbtinai kažkieno sukurta? Nes mes kalbame ne tik apie žemės formą, o iš viso apie kitokį pasaulio modelį. Be jokio tokio kosmoso, kaip mums yra teigiama ir taip toliau. Problema yra tame, kad nei vienas iš mūsų negalime tiksliai patikrinti, kokia yra ta žemė. O manipuliatoriai būtent tuo ir naudojasi. Būtent tu, klausytojau, na juk negali niekaip patikrinti, kokia ta žemė. Žiūrėkite šią temą mano buvusius video, ten galite rasti įdomių faktų. Ir taip aš suprantu, faktais gali manipuliuoti tiek viena, tiek kita pusė. Kol pats nepamatavai, 100% negali pasitikėti niekuo, o tuo labiau nepažįstamai žmonėmis. Bet dėja, mūsų visuomenės dauguma būtent tai ir daro, net nesusimastydami. Kaip matote, daugelis oficialių organizacijų naudoja būtent tokį žemėlapio modelį. Kodėl? Gal todėl, kad būtent jis yra tikras. Daugelis mano, kad azimutinės projekcijos žemėlapis yra žemės gaublio ištemta versija. Bet viskas kaip tik atvirkščiai. Tai gaublio dizaineriai. Plokščio žemės žemėlapį aptempė aplink rutulį. Klausimas, kodėl reiktų tai slėpti? O jūs patys pagalvokite, ar žmonės toliau galėtų ramiai gyventi, žinodami, jog yra kažkokiame aptvare? Jeigu žemė yra tik kažkoks aptvaras, tuomet reiškia, jog jis turi ir kūrėjus. Ar įsivaizduojate, kas būtų, jei žmonės tai sužinotų? Juk jie norėtų sužinoti, kas yra ten už ribos. Pagal oficialią versiją apvalios žemės modelyje mes tik atsitiktinumas. O dabar įsivaizduokite, kaip galima būtų paaiškinti, jog mes esame aptverti. Kas visą tai sukūrė ir taip toliau. Ar suprantat link ko linkstu? Bet apie tai ir dar daugiau bus kituose įrašuose. Richardas Byrdas, kuris buvo kariškis jūrininkas, kuris dalyvavo įvairiose ekspedicijose, kurios plėtė geografinius horizontus. 1954 metų interviu jis pasakė: keistas dalykas, mes šiandien turime Žemėje teritoriją su JAV dydžiu, ir kuri iki šiol nei vieno žmogaus nebuvo ištyrinėta. Jeigu žiūrėtume iš Lotynų Amerikos pusės į pietinio poliaus pusę, tai ten yra didžiulė sausumos teritorija, kuri iki šiol nebuvo atrasta ir žmogaus ištyrinėta. Man tai atrodo gana keista. Pavyzdžiui, ant 20 amžiaus pradžioje rasto budistų žemėlapio, kuris buvo paskelbtas 1907 metų laikraštyje, čia galime matyti, jog žemėlapis neapsiriboja mums žinomais žemynais iš mokyklos programos. Čia matome daugybę kitų nežinomų žemių. Iš čia ir gimsta idėja, jog už ledo barjero yra kiti žemynai. Nors yra ir kitų patvirtinimų, apie kuriuos kalba ir mokslininkai. Todėl plokščios žemės šalininkai nekalba apie jokį kraštą, kurį būtent ir kiša apvalios žemės šalininkai. Būtent to reikėtų jų klausti, kur tas kraštas, nes tai ir yra jų idėja. Asmeniškai nesu jokios žemės šalininkas, jokių formų ir taip toliau. Aš tiesiog ieškotojas, ieškau informacijos ir norėčiau žinoti tiesą. Štai ir viskas. Kur tuomet dedasi saulė, jeigu žemė plokščia? Iš tikrųjų, saulė nei kyla, nei leidžiasi. Ji sukasi pagal laikrodžio rodiklę. Ir jeigu pridėti atmosferos duomenis, tuomet atmosferos lęšio efektas sukuria iliuziją, jog dangaus kūnai leidžiasi ir kyla. Thank you.
Šiame pavyzdyje galime matyti, kad naudojant lęšį, žymintuvėlis toldamas plokštumą kaip ir nusileidžia už horizonto ir net apšviečia debesis iš apačios. Būtent taip galime matyti ir gamtoje. Kas tuomet yra po žeme? Juk akivaizdu, jo kol kas į šį klausimą atsakyti neįmanoma. Ta pati galima atsakyti ir apie apvalę žemę, juk viskas tik teorijos lygyje. Niekas juk nebuvo pragręžęs žemės ir nepatikrino, kas jos viduje. Yra tik tai hipotezės, apie kurias taip pat pakalbėsime kitame įraše. Jeigu remtis religijomis, žemė yra nejudanti ir apsupta vandenų. Galime tik pafantazuoti, jog esame kažkokioje uždaroje dirbtinoje teritorijoje, kuri turi kūrėjus ir kurie mus stebi. O tie objektai, kurie sukasi virš mūsų, tai būtent objektai. Štai jie iš tikrųjų sukasi. Pati giliausia ertmė, kurią pavyko išgręžti, viso labo 12 km gylio. Bet mokslininkai tvirtina, jog mūsų Žemės viduje yra išsilydžiusi magma ir jos centre yra išsilydžiusi geležinė šerdis. O tai jau viso labo yra mokslininkų fantazijos, kurios nieko nepatvirtintos. Kodėl laivai toldami pasislėpia už horizonto? Taip yra dėl kelių priežasčių. Pirma, tai perspektyvos dėsnis. Objektai, kurie nuo mūsų tolsta, atrodo, kad mažėja. Ir mums atrodo, jog jie pasislėpia už horizonto. Bet jei paimsime kažkokią optiką, galime grąžinti laivą į mūsų matymo zoną. Todėl jis nenusileido už horizonto, o tiesiog nutolo. Antroji priežastis. Yra susijusi su atmosfera. Kuo toliau nuo mūsų laivas, tuo daugiau tarp stebėtojo ir objekto dulkių, vandens garų ir apatinis tankus atmosferos sluoksnis po truputį pradeda slėpti objektą iš apačios į viršų, o tai savo ruoštų sukelia už horizonto pasislėpimo efektą. Šiame pavyzdyje galime matyti, kad nedideliame vandens ruože mes visiškai prarandame objektą iš matymo zonos ir taip atrodo, jog jis nusileido už horizonto. Iš tikrųjų, jį paslėpė atmosfera, kuri prie pat vandens ir tankesnė ir užpildyta drėgme, o tai neleidžia matyti be galo toli. Oras, jeigu galima taip išsireikšti, labai išretėjęs vanduo, kuriame yra tiek dulkės, tiek garai, augalų sporos ir taip toliau. Be to, žmogaus regėjimas taip sutvarkytas, kad 2 metrų dydžio objekto mes nebegalime matyti už 5 km. Jis pasislėpia už perspektyvos taško. Štai jums pavyzdys. Feliksas Baumgartneris su parašiutu iššoko iš daugiau nei 30 km aukščio. Jeigu mes jį stebėsime įdėmiai, tai galime matyti, jog po tam tikro atstumo mes jo matyti nebegalime. Bet jūs juk suprantate, jog jis nepasislėpė už horizonto. O jeigu mes paimsime optiką, galėsime vėl jį grąžinti į mūsų matymo lauką. Be to galėsime jį stebėti iki pačios žemės. Todėl, kad oro tankis vertikaliai tam pačiam atstumui yra mažesnis nei horizontaliai. Todėl laivai nenusileidžia už horizonto. Jie tiesiog sumažėja perspektyvoje ir pasislėpia už tankėjančios atmosferos su jos distorsija, refrakcija ir atspindžiu. O kaipgi Žemės nuotraukos iš kosmoso? Visi šie vaizdai akivaizdžiai padaryti programos pagalba. Štai šią nuotrauką, kuri neva padaryta Apollo 17 misijos metu 1972 metais, jie laiko tikra. Taip pat jie sako, jog neva ši nuotrauka yra padaryta EPIC palydovo. 2015 metais NASA darbuotojas Robertas Simonas per interviu 2002 metais atskleidė, kaip jis kūrė taip vadinamąjį mėlynąjį marmurą.
Šis žemės atvaizdas neva yra iš kosmoso. Jį dabar taip ir vadina – ponas mėlynasis marmuras. Tai štai, šis turtulys buvo darytas iš nuotraukų, kurios buvo padarytos iš žemos orbitos, o vėliau sudėtos į vieną vaizdą. Ir iš šių nuotraukų pagrindų jis sukūrė 2002 metais žemės rutulį, kurį pavadino mėlynuoju marmuru. Šiandien Photoshop'o pagalba tai galima padaryti labai profesionaliai. Sluoksnis po sluoksnio sudedama sausuma, vanduo, debesys ir taip toliau. Ir finale gauname vaizdą, kokį įsivaizduoja dauguma. Bet būtent dėka šio Photoshop'o bei mokslo propagandos dauguma žmonių ir turi tokį pasaulio įsivaizdavimą. O tikrų žemės nuotraukų per 60 metų kosmonautikos taip ir nebuvo. Bet kodėl tuomet visos kitos planetos apvalios? Jei pažiūrėsime į astronomų mėgėjų nuotraukas ir sulyginsime jas su NASA nuotraukomis, tai galime matyti, jog jos buvo padarytos kompiuterio pagalba, lygiai taip pat kaip ir Žemės nuotraukos. Tai, kad tie objektai apvalūs, nekyla klausimų, o gal netgi rutulio formos, bet ką bendro jie turi su Žeme? Jie yra kitoje terpėje, kitoje sistemoje. Ir su Žeme nėra tiesiogiai susiję, bet jie taip pat nėra kažkas atskiro. Jų paskirtis ir esmė yra kitokia nei manome. Aišku viena, jų cikliškumas ir kombinacijų unikalumas yra savotiškas laiko žymėjimas, o tai yra aktyviai naudojama astrologijoje. Todėl dangaus šviečiančių kūnų forma, tų, kuriuos vadiname planetomis, niekaip neparodo Žemės formos. Ir analogijoms čia ne vieta. Biliardas turi daug sferinių objektų, bet jo pačio paviršius yra plokščias. Tuomet iš viso, ar egzistuoja kosmosas? Ir taip, ir ne. Mes negalime neigti, kad virš mūsų egzistuoja daugybė objektų, juk mes juos matome. Bet didžiojo sprogimo teoriją net ne visi mokslininkai šiandien palaiko. Kadangi kalbėjome, jog saulėtekis ir saulėlydis yra dėl atmosferos, tai ir šie objektai sukasi virš mūsų disku. Tai yra parodyta budistinėme planetariume. O jeigu tai, ką mes vadiname kosmosu, yra skysta arba superskysta aplinka, tuomet garso ir atitinkamo dažnio pagalba gali būti sukūrėmi ryškus objektai, kuriuos mes vadiname žvaigždėmis. Šis efektas yra vadinamas sonoliuminescencija. Kaipgi tuomet ant tokios žemės įmanomos kelionės aplink pasaulį? O tai yra labai paprasta. Jeigu jūs judėsite vakarų arba rytų kryptimis, tai galų gale grįšite į tą vietą, nuo kur pradėjote. Žemės paviršius primena laikrodį. Jeigu žmogus keliaus į vakarus arba rytus, tuomet kompasas visada rodys į šiaurę. Tokiu būdu ir gauname kelionę aplink pasaulį. Nepamirškite, kad plokščios žemės žemėlapis buvo gerokai anksčiau iki gaublio. Prisimename seną budistų žemėlapį, kuriam daugiau nei 1000 metų, beje mokslininkų tvirtinimo. Jis yra JAV kongreso bibliotekoje. Kodėl tuomet mėnulis pietiniame pusrutulyje apverstas?
Tai gana paprasta paaiškinti. Jei esate šiaurinėse platumose, jūs galite matyti mėnulį vienu kampu, o jeigu esate pietinėse platumose, tai galite matyti mėnulį kitu kampu. Tiesiog matote mėnulį iš priešingos pusės ir viskas. Įsivaizduokite, kad priklijuojate mėnulio atvaizdą ant lubų. Iš kurios pusės bežiūrėsite, mėnulis atrodys kitaip. Ir tai bus aiškiau ne per pilnatį, o priešpilnį. Jei taip vadinamame šiaurinėme pusrutulyje mėnulis augantis, tai ties pusiauju jis jau iškeltas ragais į viršų. O kuo toliau jūs judėsite į pietus, tuo labiau šie ragai suksis pavirsdami į raidę C, kitaip tariant į senėjantį mėnulį. Bet pietinėme pusrutulyje C raidė tai augantis mėnulis. O kaip dėl sezonų? Saulė nėra toli nuo mūsų ir ji nėra didelė. Kai Saulė yra virš šiaurinio tropiko, tai šiaurinėme taip vadinamame pusrutulyje yra vasara. Kai Saulė tolsta į pietinį tropiką, šiaurinėme pusrutulyje žiema. Saulė sukasi spiralę, pereidama nuo šiaurinio tropiko link pietinio ir atgal. Šiame modelyje labai paprasta suprasti metų sezonų kaitą. O jeigu Saulė iš tikrųjų būtų 150 milijonų kilometrų ir turėtų 1,5 milijono kilometrų diametrą, vargu jog patirtume tokius temperatūrų svyravimus, kokius šiuo metu jaučiame Žemėje. Kadangi Saulės greitis yra pastovus 24 valandos pilnas apsisukimas, tuomet toldama nuo šiaurinio tropiko link pietinio, linijinis Saulės greitis padidėja ir kai ji pasiekia pietinį tropiką, greitis taip padidėja, jog ji nespėja įkaitinti pietinio poliaus, taip kaip šiaurinio poliaus, kai būna šiaurinėme tropike. Štai todėl šiaurinėme poliuje du kartus šilčiau nei pietinėme. O kaip dėl gravitacijos? Gravitacija yra būtina besisukančio kamuolio modeliui. Žmonės besąlygiškai tiki, jog neįmanoma nukristi nuo besisukančio kamuolio, kuris skrieja per įsivaizduojamą visatą su neįtikėtinu greičiu. Ir jiem labai sunku pripažinti tai, kas akivaizdu, kad jie gyvena ant nejudančios plokštumos. Gravitacija yra paaiškinimas viso to, ko negalima paaiškinti. Be to, ji niekada nebuvo įrodyta. Priežastis, dėl kurios objektai krenta žemyn, iš esmės yra dėl jų tankio. Jei kažkas turi didesnį tankį už supančią aplinką, tas objektas krenta. Jeigu objekto tankis mažesnis už supančią aplinką, tuomet jis kyla į viršų. Trumpai tariant, jūsų telefonas tankesnis už orą. Būtent todėl jis krenta, kai jį paleidžiate. Juk viskas taip paprasta. Ir nereikia nieko išsigalvoti. Newtono astronomijos sistemos šalininkai sakom, kad gravitacijos dėsnis yra didžiausias mokslo atradimas ir visos šiuolaikinės astronomijos pagrindas. Na, jeigu galima parodyti, kaip mažesnio tankio objektas tolsta nuo gravitacijos, tai mes galime suprasti, jog gravitacija yra tik tai prielaida. Ji neegzistuoja už savo aiškintojų ir šalininkų proto ribų. Ir kai mes tai suprasime, tai visas taip vadinamas mokslas su savo gravitacija sugrius ant kitokios žemės formos kaip kortų namelės. Ir tuomet visas tas pagrindas tampa juokingų prietarų ir gigantišką apgaulę. O kaip dėl Koriolio efekto? Apie tai beje dariau visą įrašą, bet pasikartokim. Jie sako, jog Koriolio efektas yra žemės sukimosi pasekmė. Tai galima gerai matyti cikloniuose. Šiaurinėme pusrutulyje ciklonai užsisuka į dešinę pusę, o pietinėme taip vadinamame pusrutulyje į kairę pusę. Mokslo problema tik tai tame, jog ciklonai kaip ir vanduo kanalizacijoje
nenuspėjami ir, kaip yra gerai žinoma, sėkmingai sukasi į abi puses. Ir tai vyksta abiejuose tariamuose pusrutuliuose. Dar vienas prieštaringas Koriolio efektas kaip melagingas yra tas, jog jis neva neveikia nei vieno lėktuvo. Bet kai kurie globofilai tvirtina, jo kulka, kuris skrieja 2700 km per valandą greičiu, maždaug 2 km distancija, turi būti pakoreguota pagal Koriolio efektą. O lėktuvas, kuris juda viso labo 800 km per valandą greičiu, tuo labiau skrenda daug ilgesnę distanciją ir jis šio efekto niekaip ant savęs nejaučia. Ir dar šiuo atveju mokslas sako, jog atmosfera juda kartu su lėktuvu, todėl nėra jokios įtakos šiam objektui. Tai iš kur tuomet atsiranda šio efekto poveikis kulkoms ir sviediniams, kurie iššaunami daug trumpesniam atstumui bei su daug didesniu greičiu. Ar plokščia Žemė susijusi su religija? Ir taip ir ne. Labiau mėgstu netikėjimą, o žinojimą. Faktai yra tokie, kad Žemės išlenkimas ir jos judėjimas niekada nebuvo įrodyti. Biblija ir kiti šventraščiai tikrai nekarta užsimena apie nejudančią Žemę. Daugybė tautų tokių kaip babiloniečiai, egiptiečiai, majai kalbėjo apie plokščią Žemę. Pasaka apie besisukantį rutulį iš tikrųjų yra visiškai nauja idėja žmonijai. Bet dauguma iš mūsų neužduoda klausimų apie Žemės formą. Juk mus nuo vaikystės mokino apie gaublį ir išjuokdavo tuos, kurie galvoja, jog Žemė yra kitokia. Nesvarbu, religingas jūs ar ne, daugybė plokščios Žemės faktų kalba patys už save. Kaip beje ir mūsų istorija, kuri nutilima ir dangstoma, archeologija ir taip toliau. Kasgi vėl atgaivino plokščios Žemės idėją? Ar tai kažkokia plokščios Žemės bendruomenė? Ne, plokščios Žemės bendruomenė buvo sukurta sistemos, kad vadovauti šiam judėjimui, nes jo nugalėti neįmanoma. Taip, apie kai kuriuos dalykus jie kalba tiesą, bet taip pat pateikė daugybę kvailysčių, vien tik tam, kad vėliau būtų galima tai išjuokti, kaip jau kalbėjau pradžioje, tai sukurta globofilų. Pavyzdžiui, kaip jie aiškina gravitaciją plokščios Žemės modelyje. Jie sako, kad gravitacija tai ne fizinė jėga, o tiesiog yra Žemės pagreitis. Jeigu tai ne dezinformacija, tai nežinau, kas tai tada. Plokščios Žemės šalininkų buvo visada, bet 14-ųjų pabaigoje ir 15-ųjų metų pradžioje Erikas Dubajus iškėlė šią temą į naują lygį. Tuo pačiu judėjimas įgavo antrą kvėpavimą. Plokščios Žemės bendruomenės indėlio tame nėra. Ar visi mokslininkai, tarnautojai, pilotai dalyvauja šiame sąmoksle? Ne, tiesiog jie visi gavo tą patį bendrąjį išsilavinimą kaip ir mes visi. Kiekvienas yra jų tarsi sistemos varžtelis, kiekvienas savo srities specialistas. Jie tiesiog remiasi bendruoju išsilavinimu. Jeigu kai kurie iš šių žmonių ir žino, jog Žemė kitokia, jie greičiausiai apie tai net nekalbės. Kalbėti tokius dalykus reikia turėti drąsos. O tuo labiau, kai tai liečia tavo reputaciją ar darbą, o toliau ir pragyvenimo šaltinį. Eilinis mokslininkas net negalvoja, jo galėtų būti kitaip. Jis tiesiog remiasi oficialiai priimta versija. Nusistovėjęs mokslo modelis, net minties negali daleisti, jog Žemė galėtų būti kitokia. Didžiąją dalį pilotų darbo daro kompiuteriai. Tai jokių būdų nėra kritika pilotų atžvilgių. Vėlgi daugumai pilotų nelabai įdomu Žemės prigimtis. O kas giliečia vyriausybės narius bei politikus, kurie neturi nieko bendra su NASA ir kurie neįeina į valdymą iš užkulsių, galima gana užtikrintai sakyti, jog jie nieko nežino. Ir jiems šių mistifikacijų tikrai nereikia. Bendrai tik nedaugelis žmonių gali pagalvoti, jog juos gali apgaudinėti tokiu mastu, o daugumai tai net į galvą nešautų. Taigi visai nereikia, kad tokiame sąmoksle dalyvautų daug žmonių. Pakanka keleto autoritetų, kuriais dauguma pasitikė.
pavyzdžiui, NASA darbuotojų. Ir dauguma net nedvejodami patiki tais autoritetais. Štai ir turime tikinčiųjų armiją, kurie sakys, jog mes remiamės faktais, nes tai patikrino mokslininkai. Ir nesvarbu, kad jie gali būti korumpuoti. Bet tie, kurie ieško atsakymų, gali rasti daug daugiau. Na tai tiek. Dėkui, kad žiūrėjote ir iki kito karto.